Na ką, sveiki prisijungę prie mūsų pirmojo lietuviško seminaro. Ir šio seminaro metu mes pakartosime svarbiausią informaciją, reikalingą norint sėkmingai išlaikyti Google Search Advanced Advertising egzaminą. Esu Eglė, prie komandos prisijungiau visai neseniai, prieš porą mėnesių. Ir galiu pasakyti, kad praėjusią savaitę išlaikiau abu egzaminus. Ir, na, džiaugiuosi galėdama pasidalinti išties šviežiais įspūdžiais. Iš esmės, pasirodo, du egzaminai per vieną savaitę nėra tas įspūdingas rezultatas, nes praėjusią savaitę kolega, dirbantis vienoje iš reklamos agentūrų, pasigyrė išlaikęs abu egzaminus per vieną dieną. Taigi norėčiau pabrėžti, kad išlaikyti egzaminus nėra labai sudėtinga, ypač jeigu turite patirties dirbdami su Google AdWords sistema. Todėl išties labai labai kviečiu ir skatinu pasinaudoti šitą unikalią galimybę išlaikyti egzaminus nemokamai ir tuo pačiu laimėti išties įspūdingus prizus. Seminaras truks 2 valandas. Pirmoje 1,5 valandos aš apžvelgsiu pagrindinės temas, kurios su kuriomis susidursite Google Search Advanced Advertising egzamino metu. Po to turėsime 30 minučių trukmės klausimų atsakymų sesiją. Ir su klausimais ir atsakymais man padės Gabrielė, Regimantas ir Vytautas, kuriuos jūs matote šio hangouto, prisijungusius prie šio hangouto. Taigi, kaip užduoti klausimus? Kviečiame aktyviai dalyvauti klausimų atsakymų sesijoje, pasitelkiant Google Plus profilį. Tiesiog, ką jūs turite padaryti, tai prisijungti prie Google Plus paskyros savo asmeninės. Apsilankyti mano Eglės Kacevičiūtės Google Plus profilyje, kur šiuo metu yra viešai rodomas šis hangoutas, realiai vykstantis seminaras. Na ir pateikite komentarus ir klausimus tiesiai po video esančioje komentarų sekcijoje. Regimantas ir Gabrielė padės man atsakyti jūsų visus klausimus. Taigi, keliaukime prie mūsų šios dienos programos. Taigi, šios dienos programa. Iš tikrųjų noriu pasakyti, kad kadangi ko gero dauguma jūsų egzaminą laikysite anglų kalba, seminaro turinį skaidrėse mes pateiksime anglų kalba, na, o kalbėsime be abejo lietuviškai. Taigi, ką šiandien aptarsime? Visų pirma, tai AdWords įrankių apžvalgą padarysime. Tada aptarsime, kaip valdyti dideles AdWords paskyras. Aptarsime keletą svarbių detalių susijusių su ataskaitomis. Pateiksime keletą sėkmės formulių, siekiant sėkmės su AdWords tiek laikant egzaminą, tiek didinant investicijų gražą AdWords platformoje. Taip pat pateiksiu paskutinės remarkas susijusias su egzaminu. Na ir be abejo, po to turėsime klausimų egzaminų sesiją. Taigi, keliaukime prie pirmosios dalies, tai yra AdWords įrankių apžvalgos. Kad ir kaip trivialiai tai beskambėtų, visi AdWords įrankiai yra pasiekiami per AdWords vartotojo sąsają ir labai džiaugiamės ją atnaujinę. Šiandieną daugiausiai dėmesio skirsime būtent kampanijos nustatymų bei įrankių ir analizės skiltims – campaigns ir tools and analyzes. Taigi, aptarsime šias temas. Kampanijos lygmenių nustatomų funkcijų sąrašas būtų toksai. Tai yra tikslinių vietovių ir kalbų nustatymas, tinklų ir renginių nustatymas, kainų siūlymas ir biudžetas, skelbimo plėtiniai bei išplėstiniai nustatymai. Būtinai atkreipkite dėmesį, prieš laikydami egzaminą, kokius nustatymus jūs galite pasirinkti kampanijos lygmenį. Tai yra išties svarbu
ruošiantis egzaminui. Atkreipkite dėmesį, kad kainų siūlymo, tai yra bidding and budget, skelbimų plėtinių nustatymai, tai yra ad extensions, gali būti tikslinami ir skelbimų grupė bei raktinių žodžių lygmenių, ir toks tikslinimas yra viršesnis nei kampanijos lygmens nustatymai. Tai pirmojoje dalyje aptarsime būtent kampanijos lygmenių daromus nustatymus, na, o vėliau aptarsime įrankius ir analizę, kurie taip pat bus svarbus laikant egzaminą. Aptarsime pakeitimų istoriją, svetainio optimizavimo priemonės, raktinių žodžių įrankį, srauto prognozės priemonę, paskirties vietų įrankį bei skelbimų peržiūros bei diagnostikos įrankį. Taigi, judėkime pirmin link kampanijos lygmens nustatymų ir aptarkime tikslinės vietovės ir kalbos funkcijas. Kaip žinia, AdWords sistemoje galite taikyti vietovę pagal šalį, pagal miestą, pagal spindulį ir naudoti įvairius vietų junginius. Atkreipkite į angliškus terminus bulk ir bundle. Taip galima išskirti tas vietovės, kuriuose norėtumėte, kad būtų rodoma jūsų reklama. Taip pat svarbu paminėti ir tai, kad galite pasirinkti vietovės, kuriuose nenorite, kad jūsų reklama būtų rodoma. Tai kitaip tariant, anglų kalba tai būtų exclude funkcija. Norėčiau pridurti, nors egzaminui to nereikės, bet Lietuvoje nuo šių metų antrojo ketvirčio nebelieka galimybės taikyti vietovės pagal spindulį, tik tai pagal šalį. Taip kad jeigu vis dar naudojate taikymą pagal šalį, miestą, pagal miestą spindulį ir panašiai, tai pasistengkite, kad na, vis dėlto tas regionas būtų praplėstas šalies lygmeniu. Dar vienas svarbus dalykas, kurį svarbu atkreipti dėmesį, tai yra išplėstinių nustatymų sekcijoje pateikiama galimybė pasirinkti reklamos nerodyti pagal tam tikrus IP adresus. Ir mes suteikiame galimybę išskirti iki 100 IP adresų. Taigi, nustatėte vietovės tikslinimo parametrus kampanijos lygmeniu, tadgi kokiais kriterijais AdWords sistema remiasi pateikdama skelbimus vartotojams. Iš esmės egzistuoja 4 pagrindiniai kriterijai, pagal kuriuos platforma sprendžia ar rodyti reklamą. Tai yra pati paieškos užklausa, user query, taip pat yra vartotojo nustatymai Google produktuose, pavyzdžiui, Chrome ir šiklės nustatymai, tai būtent kokią kalbą naudoja vartotojai, na, šiuo atveju, tarkime, Chrome naršyklėje. Trečias kriterijus, pagal kurį nusprendžia sistema, kam rodyti reklamą, tai yra vartotojo naudojamas Google domenas, na ir be abejo vartotojo IP. Šie kriterijai, 4 kriterijai, čia yra pateikiami prioriteto tvarka. Tai yra, pavyzdžiui, jeigu paieškos užklausoje pateikiama lokacija, kaip pavyzdyje pateikiama, tarkime, gėlės Londone, ji nusveria visus kitus kriterijus ir yra svarbiausia. Pavyzdžiui, jeigu mes turime kampaniją, kurioje nustatėme tikslinę vietovę, tai yra Didžioji Britanija ir kalba anglų kalba, nepaisant to, kad vartotojas naudojasi prancūziškų Google domenų, jo IP adresas yra Paryžiuje, jeigu jis ieškojo gėlių Londone, reklama jam bus rodoma. Tai yra vadinamasis Search Query Parsing, tikslinimas pagal raktinių žodžius. Kitas dalykas, į kurį svarbu yra atkreipti dėmesį, tai yra be abejo tinklai ir įrenginiai, kuriuose kampanijos lygmeniu galite nustatyti, pasirinkti nustatymus. Kalbant apie tinklus, AdWords sistemoje yra tie 2 dideli tinklai, iš kurie tos kolonos, kurios iš esmės labai labai skiriasi, tai yra paieškos tinklas ir vaizdo reklamos tinklas. Nors teiginiai pateikiami šalia šioje skaidrėje, šalia kiekvieno iš šitų tinklų gali atrodyti labai trivialus, pavyzdžiui, kad paieškos tinkle yra įmanomas tik tai kainos pasiūlymas pagal paspaudimus, CPC bidding, vis dėlto būtinai atkreipkite juos dėmesį prieš laikydami egzaminą. Nes pavyzdžiui, jeigu matysite, kad kampanijos nustatymuose negalite pasirinkti apmokėjimo už parodymus, tai yra CPM pozicijos, tai gali reikšti ne ką kitą, o tai, kad esate pasirinkę tik paieškos tinklo nustatymus. Norint pasirinkti mokėjimo už parodymus būdą, jums reikės pasirinkti Google vaizdinės reklamos tinklo parinkti. Tiek apie tinklus, judėkime toliau ir aptarkime įrenginius, kuriuos galite taikyti pasirinkdami kampanijas.
Tikriausiai pažįstama, kad kampanijas galite tikslinti pagal operacinę sistemą, tokia kaip Android, BlackBerry, pagal mobiliojo įrenginio modelį arba pagal operatorių ar Wi-Fi tinklą. Kadangi tai yra kampanijos lygmens nustatymas, kuriant mobiliasias kampanijas, reikėtų atskirti nuo įprastinio vaizdo skelbimų kampanijos ar paieškos reklaminių kampanijų. Tiesiog turėkite tai omenyje. Beje, labai džiugu, iš tikrųjų džiaugiamės čia viduje, kad neseniai Google apsijungė kartu su AdMob ir šiuo metu mes iš tikrųjų suteikėme galimybę pasiekti daugiau negu 300 tūkstančių mobiliųjų programėlių tiesiai iš AdWords sistemos. Taigi, judėkime toliau ir aptarkime kainos pasiūlymo ir biudžeto opcijas. Svarbu atkreipti dėmesį į tai, kad biudžetas apibrėžia, kaip dažnai jūs norite rodyti savo reklamą. Tuo tarpu maksimalaus mokesčio už paspaudimo opcija, angliškai bit, apibrėžia, kaip aukštai bus rodoma jūsų reklama. Taip yra todėl, kad bid, tai būtent tas maksimalus mokesčio už paspaudimą pasiūlymas, tiesiogiai įtakoja skelbimo reitingą, AdRank. Formulė pateikta AdRank, jeigu bid, kart quality score. Dienos biudžetą jūs galite paskirstyti, pasirinkdami tarp dviejų galimybių. Tai arba standartinis, arba paspartintas būdas. Standartinis tai yra tada, kada laikui bėgant skelbimai yra rodomi tolygiai, tuo tarpu paspartintas yra tada, kai skelbimai yra rodomi kuo greičiau, kiek įmanoma greičiau, kad būtų išrodytas dienos biudžetas. Tuo tarpu, ko gero, akivaizdu, kad maksimalus mokesčio už paspaudimą svarbiausias opcijas yra šios trys. Tai yra susitelkimas į paspaudimus, CPC opcija, susitelkimas į parodymus, CPM. Ši opcija yra tinkamiausia įvaizdinėms kampanijoms, vadinamosiams branding kampanijoms ir galimas tik tai vaizdinės reklamos tinkle, atkreipkite į tai dėmesį. Na, o kalbant apie CPA, tai be abejo šiuo konkrečiu atveju mes susitelkėme ties konversijomis ir šis būdas yra tinkamiausia siekiant konkretaus vartotojo veiksmo jūsų tinklalapyje. Labai trumpai apie kiekvieną iš šių būdų. CPC kainodaroje atkreipti dėmesį į tai, kad jūs galite nustatyti patys rankiniu būdu savo pasiūlymus už paspaudimus, vadinamasis manual bidding. Na, o jeigu pasirenkate automatic bidding, tai AdWords sistema nustatys kainų pasiūlymus, siekdama maksimaliai padidinti paspaudimų skaičių pagal nustatytą tikslinį biudžetą. Ta labai svarbu prisiminti laikant egzaminą. Kalbant apie CPM, viena iš svarbesnių sąvokų tai yra efektyvaus CPM sąvoka. Įsivaizduokite, kad vaizdinės reklamos tinkle dėl pozicijos tarpusavyje konkuruoja du skelbimai. Vienas yra su CPM kainodara, kitas su CPC. Skelbimai su CPC kainodara yra išskaičiuojami pasitelkiant efektyvų CPM ir tokiu būdu CPC ir CPM gali būti palyginami. Taigi efektyvus CPM tai yra išskaičiuojamas tam, kad galėtų būti palyginti šie du būdai. Kalbant apie cost per action, cost per acquisition kainodarą, svarbu prisiminti šias sąvokas, kad CPA dar yra vadinamas conversion optimizer, tai yra konversijų optimizavimo priemonė. Na ir yra trys pagrindiniai kriterijai, jeigu norite įgalinti CPA kainodarą. Visų pirma, jūs turite nustatyti konversijų stebėjimą savo tinklalapyje, pasitelkiant konversijų sekimo įrankį arba Google Analytics. Antras svarbus reikalavimas yra tas, kad per paskutinės 30 dienų turi būti užfiksuota jūsų tinklalapyje ne mažiau negu 15 konversijų. Na ir per paskutinės dienas konversijos turi būti užfiksuotos tolygiai. Tai yra trys pagrindiniai reikalavimai, norint aktyvuoti CPA kainodarą. Na, kadangi AdWords sistema iš tikrųjų yra labai orientuota į investicijų gražą ir realias konversijas, mes konversijams skirsime šiek tiek daugiau dėmesio ir aptarsime dviejų tipų konversijas. Tai yra one per click arba many per click. One per click tai yra viena konversija po paspaudimo. Jie apskaičiuojama, kai konversija įvyksta per 30 dienų po paspaudimo ir tai yra viena konversija fiksuojama po reklaminių skelbimų spustelėjimo. Tuo tarpu daug konversijų po paspaudimo yra apskaičiuojama
tada, kai per 30 dienų po paspaudimo ant reklamos įvyksta daugiau konversijų. Na ir pavyzdys, kaip apskaičiuojami tie konversijų tipai. Įsivaizduokime hipotetinę onutę, kuri paspaudžia ant AdWords reklamos tinklalapį, ir nukeliauja į tinklalapį Grooming Pros. Ten jį nusiperka šepetį. Po savaitėlės onutė sugrįžta atgal į tinklalapį per savo bookmarkus ir nusiperka dar papildomai ir kvepalų ir dar užsiregistruoja naujienlaiškiui. Na ir iš esmės, jeigu mes skaičiuojame one per click konversiją, tai per tas 30 dienų būtų užfiksuota tik viena konversija. Tuo tarpu, jei mes pasitelkėme many per click conversions sekimą, tai būtų fiksuojamos 3. Keliaukime toliau. Ir dar viena labai svarbi egzaminui dalis, kurią reikėtų prisiminti, tai yra skelbimų plėtiniai. Iš tikrųjų, naujojoje sąsajoje skelbimų plėtiniams yra paskirtas atskiras skirtukas, na, bet kadangi egzaminas yra sukurptas pakankamai prieš senai, tai vis dėlto dar yra priskiriama kampanijos lygmens nustatymui. Šioje mokymų sesijoje išskirtinį dėmesį norėčiau skirti būtent vietovės plėtiniams, location extensions, kuriuos galite nustatyti susiedami Google Places, Google vietų paskyrą su savo kampanija, patys pridėdami adresą prie kampanijos pasitelkdami Google AdWords Editor arba API, na, arba bendrindami plėtinį iš kitos kampanijos. Vienas iš pagrindinių Google vietų pasiskiros Google Places privalumų yra tai, kad AdWords sistema automatiškai sistemoje pakeičia visus vietovės plėtinius, jeigu jūs atliekate pakeitimus Google Places paskyroje. Tai tiesiog irgi užfiksuokit šitą dalyką. Vietovės plėtiniai gali būti nustatyti dviem lygmenimis. Tai yra kampanijos lygmeniu arba skelbimo lygmeniu. Ir svarbu atkreipti dėmesį tai, kad šis nustatymas būtent skelbimo lygmeniu yra traktuojamas kaip viršesnis negu kampanijos lygio nustatymas. Taigi, jeigu hipotetinė Jane nori padaryti kažkokią kainą specialų pasiūlymą savo vienoje iš parduotuvijų ir ji nori, kad būtų rodoma būtent vietovės plėtinys tik tai ties tą konkrečią parduotuvę, ji gali sukurti naują skelbimų grupę ir priskirti būtent jai konkrečią lokaciją su tuo kainos pasiūlymu. Ir plėtinys bus rodomas tik tai prie jos. Keliaukime toliau ir aptarkime vadinamą ad scheduling arba tvarkaraščio opciją, kuri yra pateikiama prie išplėstinių nustatymų. Ir ką yra svarbu atkreipti dėmesį, kad pasirinkus būtent čia tvarkaraščio opciją, jūs galite reklamas rodyti tam tikrų jūsų nustatytų metu. Ir galite padidinti arba pamažinti norimą mokėti mokestį už paspaudimą, CPC, tam tikrais periodais. Maksimaliai galite nustatyti 6 periodus per dieną. Galite keisti savo didą, savo CPC nuo 10 iki 1000 procentų, priklausomai nuo to, ar jūs norite, kad CPC būtų didesnis ar mažesnis tam tikrų periodų. Ir na, kaip ir logiška yra tai, kad ši opcija negali būti naudojama automatinio mokesčio už pateikimą kampanijose. Keliaukime toliau ir aptarkime skelbimų kaitalimų funkciją, vadinamą ad rotation. Iš tikrųjų, pasitelkus šią funkciją, jūs galite pasirinkti tarp dviejų galimybių. Arba kaitalioti reklaminius skelbimus tolygiai, arba optimizuoti, kad sulauktumėte kuo daugiau paspaudimų. Tai yra rodyti tuos skelbimus, kurių paspaudimų rodiklis yra didesnis. Tiek labai trumpai apie būtent pirmąją dalį. Keliaukime prie įrankių ir analizės aptarimo. Na ir labai greitai apie kiekvieną iš jų. Pakeitimų istorija. Jei dalinatės prieigą prie paskyros su keletu vartotojų, naudokitės šiuo įrankiu tam, kad galėtumėte pamatyti, kas atliko tam tikrus pakeitimus. Ir svarbu atkreipti dėmesį, kad šis įrankis negali pateikti keletą dalykų. Tai yra maksimalių mokesčių už paspaudimo
pokyčių, kai yra numatyta automatinė mokesčio už paspaudimo pateikimo funkcija, tai yra automatic bidding. Pakeitimų istorija taip pat negali parodyti reklaminių skelbimų patvirtinimo ir atmetimo istorijos bei slaptažodžio pakeitimų. Kitas įrankis, kurį svarbu atkreipti dėmesį ir kuris yra nekartą minimas egzamino metu, tai yra svetainių optimizavimo priemonė, vadinamasis website optimizeris. Tai yra puikus įrankis testuoti skirtingus nukreipimo puslapius, siekiant kuo daugiau konversijų. Kalbant apie raktinių žodžių įrankį, keyword tool, tai yra puikiai priemonė atrasti naujų raktinių žodžių, eliminuoti tuos raktinius žodžius, kuriuos manote, kad jie yra nerelevantyvus jūsų kampanijai. Jūs galite su šiuo raktinių žodžių įrankiu puikiai vertinti konkurencijos lygmenį, analizuoti sezoniškumą. Ir čia statistika be abejo yra pateikiama tik ta, kur yra susijusi su raktiniais žodžiais. Kitaip tariant, tai yra Google paieškos ir partnerių paieškos tinklo kontekstas. Kita priemonė tai yra srauto prognozės priemonė, vadinamasis Traffic Estimator. Ir iš esmės su šia priemonė jūs galite gauti našumo įvertinimų, tokių kaip paspaudimų, parodymų kiekis, vidutinė pozicija, vidutinis paspaudimų, mokesčio už paspaudimą rodiklis, kaštai, paspaudimo CTR, paspaudimų rodiklis būtent. Ir vėlgi, kadangi srauto prognozės priemonė yra susijusi su raktiniais žodžiais, šie įverčiai yra pateikiami tik tai Google paieškos tinklo kontekste. Taigi, Keyword Tool ir Traffic Estimator yra tik tai, kalba eina tik tai apie paiešką. Kai kalbame apie paskirties vietų įrankį, mes kalbame apie Google vaizdo skelbimų tinklą. Tai yra puikus paskirties vietų idėjų generatorius. Jūs galite pasitelkę šį įrankį rankiniu būdu lengvai pridėti paskirties vietas į kampaniją, tai yra Manage Placement. Ir kaip minėjau, šie įverčiai yra relevantyvus tik tai Google vaizdo skelbimų tinkle. Taigi du įrankiai, kurie yra tik tai apie paiešką ir vienas įrankis, kuris yra skirtas Google vaizdo skelbimo tinklui. Dar vieną dalyką norėčiau atkreipti dėmesį, kad egzamino metu matysite, kad būtent Google vaizdo skelbimų tinklas yra vadinamas Content Network. Šiandieną mes savo naujojoje sąsajoje naudojame Google Display Network. Tai tiesiog laikydami egzaminą turėkite omenyje, kad šie terminai yra tarpusavyje pakeičiami sinonimai. Keliaukime toliau. Na ir apžvelkime paskutinį įrankį, tai yra skelbimų peržiūros ir diagnostikos, Ad Preview and Diagnosis įrankį. Ir iš esmės, būtent pasitelkdami šį įrankį, galite nekaupdami jokių parodymų matyti savo reklamą taip, kaip tai būtų įprastame Google paieškos rezultatų puslapyje. Labai svarbu atkreipti dėmesį į tai, kad galite pasirinkti įvairius kriterijus, pagal ką jūs norite, kaip jūs norite matyti reklamą. Tai tarkime, domeną nurodyti kalbą. Kaip pavyzdį pateikiu, jeigu kaip galėtų atrodyti mano reklama, jeigu aš ją rodau vartotojams, kurie yra Dubline fiziškai, bet jų kalbos nustatymai yra pasirinkti kaip lietuviški. Tai vėlgi galima žaisti su įvairiomis nustatymų funkcijomis ir pamatyti, kaip realiai atrodo skelbimai. Taigi, apžvelgėm pirmąją dalį ir iš tikrųjų norėčiau pasiteirauti, kaip sekasi komentuoti vis mūsų. Matau, kad labai aktyviai dalyvaujate, tai iš tikrųjų dabar norėčiau tokią kaip ir interakciją organizuoti. Turiu pasirinkusi keletą klausimų ir su keletu atsakymų variantų. Taigi, norėčiau Jums parodyti klausimą ir pakviesti Jūs pateikti savo versijas, atsakymo versijas tiesiai ant Google, mano Google Plus viešojo profilio. Taigi, matote pirmąjį klausimą ir
Jisai toksai, ar ne, pirminės svetainių optimizavimo priemonės website optimizer funkcija yra A variantas. Testuoti įvairias svetainių versijas, B optimizuoti maksimaliaus mokesčio už paspaudimą konversijas. Matau, kad Aivaras atsako į klausimą. Aivarai, esate teisus. Tikrai taip. Pirminės svetainių optimizavimo priemonės funkcija yra būtent testuoti įvairias svetainių versijas. Keliaukime prie antrojo klausimo. Ir jis skamba taip. Kokios informacijos reikia konversijų optimizavimo priemoniai, Conversion Optimizer, siekiant rasti optimalų mokestį už paspaudimą? A variantas – istorinių duomenų, B – keletos skirtingų testuojamų paskirties puslapių. Laukiame atsakymų. A. Michailas atsako, kad tai yra A, ir Michailas yra visiškai teisus. Taip, Conversion Optimizeriui reikia istorinių duomenų, ne kaip kitaip. Keliaujame prie trečio klausimo ir turime tokią situaciją, ar ne? Įgalinome konversijų optimizavimo priemonę, Conversion Optimizerį, pamatėme, kad konversijų sumažėjo. Kas galėjo daryti įtaką šiam konversijų sumažėjimui? A variantas. CPA pasiūlymas buvo žemesnis nei rekomenduojama. B variantas. Tinklapyje buvo mažiau nei 15 konversijų per pastarąsias 30 dienų. Kas galėjo daryti įtaką konversijų sumažėjimui vos, kai tik tai įgaliname Conversion Optimizerį? Žiūrim. Mantas sako, kad tai yra pirmas ir Mantas yra teisus. Taip, tikrai taip. Jeigu nustatėte konversijų optimizavimo priemonę ir numatėte mažesnį CPA mokestį, tikėtina, kad jūsų konversijų gali sumažėti. Na, prieš paskutinis klausimas iš šios dalies ir žiūrime. Reklamuotojas naudoja tvarkaraščio, kitaip tariant, ad scheduling funkciją ir nustato specialų mokestį už paspaudimą, vadinamai bit multiplier, tam tikram laiko tarpu. Tai yra nakčiai, nuo 9 p.m. iki 12 ryto. Įprastinis mokesčio už paspaudimą, mokestis už paspaudimą yra $1, na, 1 litas, tarkim, ar ne? Tuo tarpu specialus mokestis už paspaudimą, bit multiplieris, nustatytas kaip 75%. Taigi, vis dėlto, kiek reklamuotojas mokės už paspaudimą tarp 9 vakaro ir 12 dienos? Tikrai taip, visi A. Ačiū Aivarai už atsakymą. Na ir paskutinis klausimas yra susijęs su vietovės plėtiniais. Kai turime vietovės nustatę plėtinius, jie yra matomi kur? A variantas – Google ir Google paieškos tinkle tik tai šiose vietose, ar dar papildomai jos matome ir Google žemėlapiuose? Laukiame atsakymų. Ir matau, kad pilnas džiugesio Aivaras sako pagaliau B, teisingai, tikrai taip. Keliaujame toliau. Ačiū labai už jūsų aktyvų dalyvavimą. Ir bandykime aptarti sekančią temą. Tai yra tema susijusia su didelių AdWords paskyrų valdymu. Išties čia labai svarbu aptarti 3 pagrindinius įrankius. Tai yra mano klientų centrą, AdWords redagavimo priemonė, kitaip vadinama AdWords Editor, bei AdWords taikomųjų programų programavimo sąsaja, labai sudėtingai lietuviškai kalba, skamba AdWords API. Taigi, mano klientų centras iš esmės yra paskyra skėtis, su kuria yra susietos kelios AdWords paskyros, dar kitaip vadinamos valdomos paskyros arba client accounts. Kai jūs turite savo klientų centrą, jūs sutaupote laiko, nes galite peržiūrėti ir paprastai valdyti visas AdWords paskyras vienoje vietoje.
Svarbu atkreipti dėmesį, kad mano klientų centras tikrai nėra AdWords naujovinta kažkokia tai paskyra. Tai yra tiesiog skėtinė paskyra, po kuria jūs padedate, sutalpinate visas valdomas paskyras. Ir tai yra nemokama. Taigi, tiek apie mano klientų centrą, kalbant apie AdWords Editor, AdWords redagavimo priemonę, svarbu paminėti, kad tai yra redagavimo priemonė, skirta daryti pakeitimus, tvarkyti kampanijas išties dideliu mastu. Ir tai galite daryti neprisijungiant, kitaip tariant, offline, ir vėlgi tai yra nemokama priemonė. Kalbant apie API, tai jau yra mokama priemonė. Ji leidžia būtent API kūrėjams kurti specialias programas, aplikacijas, kurios tiesiogiai sąveikia su Google AdWords serveriu. Kitaip tariant, aplenkdami įprastinį AdWords interfeisą sąsają. Ir su šia priemonė jūs galite automatiškai generuoti raktinius žodžius, skelbimo tekstą ir tai daryti dešimtims tūkstančių raktinių žodžių. Svarbus pastebėjimai apie kiekvieną iš šių priemonių būtų tokie, ruošiantis egzaminai. Visų pirma, su mano kliento centru jūs galite turėti iki 5 sublygmenų. Jūs galite įsivaizduoti mano klientų centrą kaip medį. Ir viršutinio lygmens klientų centras turi didžiausią, kaip ir didžiausią galę valdyti. Keletas pastebėjimų, kaip sujungti ir atskirti paskyras, kurios bus svarbios laikant egzaminą. Jeigu norite priskirti jau sukurtą paskyrą, jums reikės paskyros kliento ID. Jeigu jūs valdote keletą paskyrų ir norite migruoti keletą iš tų paskyrų kitam kolegai, reikėtų sekti šiuo procesu. Taigi, tarkime, aš turiu 5 paskyras savo klientų centre ir Gabrieliai norėčiau perduoti 2 iš jų. Ką aš turėčiau daryti? Visų pirma, Gabrielė turėtų susikurti savo klientų centrą. Aš turėčiau susieti jos naująjį klientų centrą su savoju. Ir tada, kai susiejau šitas paskyras mano klientų centrus, tiesiog pasitekdama keisti kliento valdytojo mygtuką, aš perdodu jai valdyti 2 iš savo 5 paskyrų po jos sub mano kliento centru. Tai vėlgi, šitie dalykai yra išties labai svarbus egzaminai. Kalbant apie prieigos lygius, kaip žinia, yra 4 prieigos lygiai apskritai AdWords sistemoje. Tai yra administravimo prieiga, standartinė, ataskaitų ir tik elektroninio pašto prieiga. Ir iš tikrųjų, mano klientų centro valdytojas turi, kaip minėjau, aukščiausio lygio prieigą prie visų paskyrų. Taigi, kai savo klientui suteikiate standartinę prieigą prie valdomos paskyros, turėkite omenyje, kad klientas gali matyti išties labai daug duomenų. Tarp jų, tarkime, ir faktinis CPC. Taigi, priklausomai nuo bizinio modelio, kurį jūs esate pasitelkę, tiesiog turėkite šitą dalyką galvose. Kitas dalykas, kuris yra išties susijęs su mano klientų centru, tai yra vadinamasis Manager Defined Spend, lietuviškai tai būtų valdytojo nustatytos išlaidos, VNI. Ir iš esmės tai yra MKC paskyrų naudotojams palengvinantis būdas valdyti jų biudžetus, visų valdomų paskyrų biudžetus. Iš esmės galima pasitelkus MDS-ą kurti ir keisti šių paskyrų biudžetus, naudojant vieną valdymo skydelį MKC paskyroje, vadinamą į dashboardą. Ir už šias paskyras mėnesio pabaigoje jūs atsiskaitysite gavę vieną mėnesinę sąskaitą faktūrą. Taigi, turite savo MCC, mano kliento centrą, po to skėčių yra daug klientų paskyrų ir su MDS jūs turite galimybę mėnesio pabaigoje gauti vieną mėnesinę PVM sąskaitą faktūrą. Priešingai, tam, jeigu neturite savo MDS, jūsų visos paskyros turės savo skirtingas PVM sąskaitas faktūras.
tiek apie mano klientų centrą, judėkime link AdWords redagavimo priemonės AdWords editorius ir keletas svarbių pastabų, kurios pravers egzamino metu. Visų pirma, tai yra redagavimo priemonė, kuri yra nemokama, yra skirta valdyti dideles paskyras, yra suteikia galimybę tas paskyrose pakeitimus daryti offline. Ir svarbu atkreipti dėmesį, kad offline pakeitimai gali būti daromi vienu metu vienoje paskyroje. Keletas praktinių patarimų susijusių su AdWords editor būtų tokių. Keli vartotojai gali dalintis pakeitimų archyvų ir pasiūlymais paskyroms. Čia yra svarbu. Jūs galite šiais pasiūlymais dalintis eksportuodami AS failą ir siūsdami jį elektroniniu paštu. Jūs galite priimti pateiktus kolegos pasiūlymus, kuriuos jis jums atsiuntė AS failę, paspausdami mygtuką Edit, Reject, Selected, Conflicted Proposals, arba kitaip tariant lietuviškai redaguoti, atmesti konfliktuojančius pasiūlymus. Na ir kai naudojate AdWords editorių, visuomet paspauskite gauti naujausius pakeitimus, Get Recent Changes mygtuką, kad nebūtų konfliktų tarp pakeitimų. Keliaukime prie trečiosios dalies, tai yra AdWords API'us. Ir kaip minėjau, tai yra priemonė, kuri įgalina valdyti labai labai dideles paskyras, labai dideles kampanijas, dešimtimis tūkstančių raktinių žodžių. Jūs galite integruoti AdWords duomenis su savo turimomis duomenų bazėmis, pavyzdžiui, sandėlyje esančių prekių kiekiu ir nerodyti reklamos tada, kada sandėlyje tų prekių nėra. Jūs taip pat galite turėti tiesioginę sąsają su AdWords serveriu, aplenkdami AdWords interfeisą. Sąsaja. Ir svarbu paminėti tai, kad API yra įgalintas tik tai mano klientų centro turėtojams. Keletas praktinių patarimų būtų tokių, kad prieiga prie standartinės AdWords sąsajos turi tik Use Interface and API prieigos lygmuo. API pateikiamos PVM sąskaitos faktūros yra paprastai atskirtos nuo įprastinių AdWords kaštų. Yra svarbu žinoti, kad egzistuoja tokie programuotojo ir aplikacijos programos raktai, tokens, developer and application tokens, kurie yra reikalingi tam, kad galima būtų sekti, kiek daug yra naudojamasi pačiu API. Jeigu kažkas keičiasi AdWords API sistemoje, programuotojai turi 4 mėnesius atlikti perėjimą į šią naują versiją. Na ir testavimuisi API turi vadinamąją smėlio dėžę, kurioje galima eksperimentuoti be pakeitimų paskyroje. Tai buvo išties tokie labai techniniai dalykai. Aš manau, kad laikas naujam testui. Bandome jį daryti, ar ne? Ir pateiksiu porą klausimų. Taigi, pirmas klausimas. Jeigu mano klientų centro valdytojas atsieja valdomą paskyrą nuo mano klientų centro, kuriam yra taikoma viena PVM sąskaita faktūra, kitaip tariant MDS, kas nutinka tai valdomai atskirtai paskyrai? A variantas. Paskyroje esančios reklamos nustoja būti rodomos per 30 minučių. B variantas. Reklamos rodymas atskirtoje nuo MCC paskyroje nėra nutraukiamas. Ar turime atsakymų? Taigi, MCC. Po MCC turi Manager Defined Spend, tai yra gauna mėnesinės PVM sąskaitos faktūras. Ir jeigu mes atsiejame
nuo tos didžiulės MCC vieną kliento paskyrą, kas nutinka? Ar reklamos bus nustotos rodyti, ar ne? Aivaras sako, kad reklamos nebus nustotos rodyti. Vis dėlto atsakymas yra tas, kad iš ties jos bus nustotos rodyti, dėl to, kad kai yra vienas bendras biudžetas visoms kliento paskyroms po skėčių, tai yra MCC, ir viena iš sudedamųjų, tai yra būtent kliento paskyrų, yra išimama iš po to skėčių, tai natūralu, kad ta kliento paskyra nebegauna pinigėlių ir atitinkamai reklamos yra tiesiog nustojamos rodyti. Keliaujame prie antrojo klausimo. Ir antrasis klausimas skamba taip. Reklamuotojas siekia pakeisti 10 000 raktinių žodžių pagal tam tikrą taisyklę. Koks tinkamiausias įrankis būtų tai padaryti? Ar tai būtų API, ar tai būtų AdWords Editor? 10 000 raktinių žodžių, kažkokia tai konkreti taisyklė, pagal kurią reklamuotojas nori pakeisti raktinius žodžius, ir kuris įrankis būtų tinkamiausias šiam darbui atlikti. Martynas. Audrius ir Martynas, taip, esate visiškai teisus. Būtent API'us būtų tinkamiausia priemonė atlikti šiuos pakeitimus. Keliaukime toliau ir labai labai trumpai keletas svarbių detalių, egzaminai apie ataskaitas. Aptarsime 2 ataskaitas, tai yra vadinamąją paieškos terminų ataskaitą, C-Search Term Report, ir Invalid Clicks, arba kitaip tariant, negaliojančios srauto ataskaitas. Taigi, kai kalbame apie paieškos terminų ataskaitą, ją labai greitai galite rasti raktinių žodžių skirtuke savo kompanijoje, ir tai yra išties labai puikiai priemonė įsivardinti, kurie vartotojų atlikti, kokios vartotojų atliktos paieškos išties iššaukė, stimuliavo jūsų reklaminio skelbimo parodymą. Ir svarbu atkreipti dėmesį, kad šios paieškos nebūtinai gali būti tos, kurios buvo jūsų raktinių žodžių sąraše. Ypatingai, kai kalbame apie vadinamai broad match, tai yra plačios atitikties raktinių žodžius. Taigi, būtent su šia ataskaita jūs galite įsivardinti konkrečiai raktinius žodžius, kurie iššaukia jūsų reklamą. Ir atitinkamai, jeigu kažkokie raktiniai žodžiai jums atrodo ne visai relevantyvus, jūs galite juos jiems priskirti negatyvus raktinio žodžio statusą. Tiek labai trumpai apie paieškos terminų ataskaitą. Na ir judėkime toliau prie invalid clicks dalies. Iš esmės, tai būtent negaliojančio srauto negaliojantis srautas sudaro visi paspaudimai, kurie yra laikomi, na, kaip ir neįtin legaliais, ar ne, tai yra galbūt jūsų konkurentai spaudiant jūsų reklamos, galbūt publisheriai, tai yra turinio kūrėjai, norėjo patys savo prisikapsėti pinigėlių. Galbūt yra kažkoks tai sukurtas robotas, kuris pagal tam tikras taisyklės spaudžia ant reklamų ir panašiai. Taigi, tai yra visi tie paspaudimai, kurie iš esmės yra, na, jums netneša jokios naudos. Tai ką daro Google, kad identifikuotų tą negaliojantį srautą? Iš esmės, tai yra 3 žingsnių procesas. Pirmiausia, mes turime automatinius Google filtrus. Antras žingsnis, jeigu prasprūdo kažkur tie negaliojantis paspaudimai, yra Google komandos tyrimas atliekamas, jeigu reklamuotojas pateikia užklausą. Na ir trečias žingsnis, tai yra jau išties išsamus paskirų ir svetainių tyrimas. Svarbu atkreipti dėmesį į tai, kad be abejo, reklamuotojai nemoka už negaliojantį srautą, jie yra išskaičiuojami ir
ta statistika, būtent pinigėlių, kurie prikapsėjo dėl negaliojančio srauto, ta statistika yra pateikiama AdWords platformoje atsiskaitimų suvestinės skiltyje, Billing Summary. Na, o negaliojančio srauto apimtis jūs galite pamatyti negaliojančio srauto ataskaitose, kur tiesiog pamatysite paspaudimų kiekį, kuris jau buvo išfiltruotas iš jūsų paskyros, būtent pasitelkiant automatinius filtrus. Jeigu pastebėjote kažkokį netikėtą paspaudimų kiekio padidėjimą, pirmiausia, rekomenduojama pasitikrinti, ar tai nėra kažkokie sezoniniai pakeitimai, pavyzdžiui, gėlių, floristikos centro, tarkime, srauto padidėjimas per Valentino dieną, ar ne? Arba galbūt susidomėjimą jūsų produkciją sukėlė kažkokios konkrečios naujienos, pasigavo spauda ir jūs esate bangos ir žmonės jūsų ieško ir atitinkamai spaudžia reklaminius skelbimus. Galbūt atlikote kažkokius pakeitimus paskyroje, tarkime, padidinote biudžetą, maksimaus mokesčių už paspaudimą nustatymus ir panašiai. Na ir galbūt vartotojai lygino jūsų pasiūlymus su konkurentu, tas vadinamasis comparison shopping, arba galbūt vienas IP adresas yra priskirtas daugeliui vartotojų. Taigi tai yra tos pagrindinės priežastys, kurios gali būti legitimuojamos ir neužskaitomos kaip invalid clicks, kaip srautas, kuris yra negaliojantis. Yra, gali būti daugybė priežasčių, kurios sukelia jūsų tiesiog srauto padidėjimą. Taigi, tiek apie ataskaitas ir metas, aš manau, dar vienai labai trumpai sesijai, Uzi. Įsivaizduokime tokią situaciją, kada reklamuotojas pasidaro ataskaitą ir joje įtraukia negaliojančius srauto rodiklius. Ir mato, kad net 20% viso paspaudimų kiekio buvo negaliojantis srautas, invalid clicks. Ką turėtų pagalvoti reklamuotojas tuo metu, kada jisai atlieka šitą ataskaitą, pasidaro tą ataskaitą? A variantas. Tiesiog negaliojantis srautas buvo išfiltruotas iš jo paskyros. B variantas. Reklamuotojas turi būtinai kreiptis į AdWords supportą ir iškelti šitą klausimą, kodėl taip nutiko. Taigi laukiame atsakymų apie negaliojantį srautą. Tikrai taip, Aivarai, esate teisus. Išsigąsti nėra ko, nes automatiniai Google filtrai veikia pakankamai teisingai ir jeigu jau pamatėte, kad paskyroje užfiksuotas negaliojantis srautas, tai reiškia, kad jis ir buvo išfiltruotas iš jūsų paskyros. Kitas klausimukas. Koks būtų sekantis žingsnis identifikuoti negaliojantį srautą iš pasitelkiant būtent po Google automatinių filtrų pirmojo žingsnio. Koks būtų sekantis žingsnis po to, kada Google automatiniai filtrai praleido negaliojančio srauto kiekius, tarkime. A variantas. Tai turėtų būti proaktyvi offline analizė, kurią atlieka Google specialistų komanda. B variantas, kito kelio nėra. Žiūrime, kaip viskas atrodo. Labai labai smagu, kad išties aktyviai dalyvaujate. Negi, ar turime Danielių. Danieliau, iš tikrųjų, sugrįšiu dar prie tos skaidrės, parodysiu, kad yra trijų dalių procesas. Šitą skaidrę tiesiog reikėtų tikrai įsiminti prieš laikant egzaminą, kad jeigu invalid clicksai praėjo per mūsų automatinius filtrus, yra įmanoma atlikti offline analizę, kurią daro Google specialistai. Na, ir trečias žingsnis jau yra tas vadinamasis deep dive'as į pačią paskyrą ir panašiai. Ačiū, Danieliu, ir tau, kad dalyvaujat. Važiuojam toliau. Ir,
Labai svarbus dalykas tai yra be abejo sėkmės formulės. Kaip minėjau, sėkmės formulės, kurios padės jums ir egzaminą išlaikyti, ir didesnį investicinių gražą AdWords platformą pasitelkiant užtikrinti. Tai aš esu tikra, kad jūs šias formulės esate matę begalės kartų, bet laikydami egzaminą, aš tikrai rekomenduoju jas galbūt netgi turėti prieš save ir matyti, kaip koks rodiklis ką įtakoja. Taigi, investicijų graža, paspaudimų rodiklis, tie pakankamai paprasti modeliai. Na, aš gal daugiau norėčiau pašnekėti apie skelbimų reitingą AdRank ir būtent faktinio paspaudimo, mokesčio už paspaudimą skaičiavimą. Taigi, apie paspaudimų rodiklį. Apie AdRank, tai yra skelbimų reitingą. Skelbimų reitingas tai yra jūsų norimas mokėti maksimalus mokestis už paspaudimą kart kokybės balas. Ir ką svarbu atminti, kad jeigu jūs norite aukštesnės pozicijos Google paieškos tinkle, jums nebūtina didinti savo maksimalų mokestį už paspaudimą. Labai svarbu yra užtikrinti aukštą kokybės balą. Ir sklando tokie mitai, kad egzistuoja vienas vienintelis kokybės balas. Iš tikrųjų taip nėra, yra keletas kokybės balų. Ir vienas kokybės balas yra naudojamas paieškos tinklui, o kitas yra naudojamas Google vaizdinės reklamos tinklui arba Google Content Network. Taip jisai yra minimas egzamine. Ir svarbu atminti tai, kad jūsų Tai kaip jūs atrodote, tarkime, Google vaizdinės reklamos tinkle, tikrai neįtakoja to, kaip jūs atrodote paieškos tinkle ir vice versa. Taigi, kas įtakoja skelbimų reitingą paieškos ir Google vaizdinės reklamos tinkle? Paieškoje vienas svarbiausių rodiklių be abejo yra paspaudimų rodiklis, taigi, Norint aukštesnio kokybės balo, aukštesnės pozicijos, reikia, kad klikų paspaudimų būtų kuo daugiau lyginant su parodymais. Labai svarbu yra istoriniai paskyros duomenys, relevantiškumas raktažodžio ir reklamos. Ir be abejo, landing page, tai yra būtent paskirties puslapio kokybė. Kalbant apie Google Content Networką, Google Display Networką, Google vaizdinės reklamos tinklą, bandau visomis kalbomis tai pasakyti. Iš tikrųjų yra svarbu, vertinant skelbimų reitingą, atsižvelgti į tai, kaip jūs atrodėte, kaip jūsų kampanija atrodė panašiose tinklalapiuose. Svarbu atkreipti dėmesį į tai, kaip praktiniai žodžiai susiję pagal temas, jeigu tai yra kontekstinis tikslinimas ir CPC kainodara. Na ir vėlgi labai svarbus parametras yra nukreipimo puslapio kokybė. Esu tikra, kad tikrai girdėjote labai daug ir apie tai, kaip didinti paspaudimų rodiklį, kaip relevantyviai ir puikiai rašyti tekstus, reklaminius tekstus, pasilikiant raktažodžius, įterpiant juos į skelbimus. Aš norėčiau šiandieną daugiau sutelkti dėmesio į būtent nukreipimo puslapio kokybę. Ir yra keturi pagrindiniai kriterijai, į kuriuos atsižvelgiama vertinant paskirties puslapio kokybę. Visų pirma, tai yra relevantiškumas. Jeigu vartotojas kažko ieškojo, jeigu jis ieškojo rožių, tai reikėtų tas jį ir nukreipti į puslapį, kuriame yra kalbama apie rožes. Jeigu vartotojas yra nukeliamas į kažkokius generinius polapius, tai nėra pats geriausias sprendimas. Taip pat yra svarbu originalumas, taigi informacija turi būti originali, ne duplikatas. Svarbu yra skaidrumas. Kai mes sakome skaidrumas, mes sakome, kad tai yra kuo aiškesnė ir skaidresnė informacija apie jūsų verslą. Aiškiai apibrėžti tai, ką jūsų verslas, kuo jūsų verslas užsiema ir kuo ne. Na ir ketvirtas labai svarbus kriterijus, tai yra navigacijos patogumas. Kuo
mažiau įvairių iššokančių langų, vadinamų pop-upų, kuo aiškesnis vartotojų nurodomas kelias į konversijas, tuo yra geriau. Taigi atkreipkite dėmesį iš tos keturis kriterijus. Aš tikrai esu tikra, kad tai padės jums egzamino metu. Kalbant apie faktinį CPC paskaičiavimą, faktinį mokesčio už paspaudimo paskaičiavimą, prisiminkite vieną svarbų pavadinimą, tai yra AdWords Discounter, kuris iš esmės ir yra ta formulė, kur yra parodyta skaidrės viršuje. Iš esmės, svarbu atkreipti dėmesį tai, kad faktinis mokestis už paspaudimą paprastai yra mažesnis už jūsų maksimalų CPC ir jūs galite atrodyti daug geriau paieškoje, daug geriau negu jūsų konkurentai, mokėdami mažiau negu jie. Ir tai yra būtent dėl to, kad kokybinis balas, kuris yra įtrauktas į šią formulę, jisai lemia išties labai daug. Taigi, paprastas pavyzdys, jeigu reklamuotojas moka 25 centus, jo kokybės balas yra nepriekaištingas 10, kitas reklamuotojas kelia savo maksimalų mokestį už paspaudimą, ko ne dvigubai, bet jo kokybės balas yra labai žemas, vis tiek bus taip, kad pirmasis reklamuotojas bus rodomas aukščiau už antrąjį ir jisai mokės gerokai mažiau. Taigi, paskutinė klausimų atsakymų sesija, kvizas ir panašu, kad jau judėsime link gyvo pokalbio. Taigi, ką reiškia skaidrumo principas, kai mes kalbame apie nukreipimo puslapį? A variantas, tai yra aiški su verslu susijusi informacija, B originali informacija. Aivarai, jūs esate teisus, tikrai taip. Tai yra skaidri informacija, skaidri, aiški informacija susijusi su verslu. Danielis irgi taip pat. Danielis taip pat, ar ne? Antrasis klausimas. Koks pagrindinis esminis principas apibrėžiamas to vadinamuoju AdWords discounteriu? A variantas. Reklamuotojas moka minimalų reikalavimą mokestį, kad jisai aplenktų skelbimų reitingų kitą sekančią reklamą. Ir B variantas, reklamuotojas visada moka mažiau negu jo maksimalus mokestis už paspaudimą. Aivaras yra teisus, vėlgi teisingai. AdWords discounteris, tai yra A variantas. Trečiasis klausimas. Koks yra geriausias būdas įkorporuoti, įjungti savo tinklalapį į dėliojant AdWords strategiją? A variantas. Sukurpti savo mokesčių už paspaudimą ir biudžeto strategiją taip, kad viskas būtų paskirstyta vienodai visiems produktams. Ir B variantas. Suorganizuoti ir pateiktis reklamas taip, kad jos geriausiai atspindėtų jūsų tinklalapio struktūrą. Aivarai, esate teisus. Tikrai taip. Jūsų AdWords paskyra turėtų iš esmės atspindėti jūsų tinklalapio struktūrą. Na ir dar vienas klausimas. Jeigu reklamuotojas nori padidinti poziciją, savo skelbimų reitingą poziciją Google paieškoje, bet nenori didinti maksimalus mokesčių už paspaudimą, kokią metodą jūs rekomenduotumėte, kad jisai pasiektų šį rezultatą? A variantas. Panaudokite negatyvius raktažodžius. B variantas. Praplėskite vietovės nustatymus. Jeigu jūs norite padidinti savo paaukštinti reklamos poziciją, bet nenorite didinti maksimalus mokesčių už paspaudimą. Taigi, AdRank yra lygu mokestis už paspaudimą kart quality score. Jeigu nenoriu bido didinti, tai kažką turi daryti su quality score. Kokybės balą labiausiai įtakoja paspaudimų rodiklis, vadinamas CTR-as. Tai aš turiu gerinti CTR-ą
Teisingai, būtent. Turime įtraukti negatyvius raktažodžius, siekdami eliminuoti neteisingus, mums netinkamus parodymus. Tokiu būdu didės CTR-as, aukštės kokybės balas, aukštės kokybės balai, aukštės jūsų pozicija. Taigi, paskutinės remarkos susijusios su egzaminu. Tai yra, egzaminas trunka 120 minučių. Iš praktikos galiu pasakyti ir tikrai kiek teko kalbėti su dauguma googlerių čia, nes tai, na, egzaminas paprastai trunka valandą, pusantros, o paskutinę pusę valandos galima peržiūrėti klausimus ir panašiai, bet tikrai pusantros valandos tikrai pakanka išlaikyti egzaminą. Yra pateikiama apie 100 klausimų, norint sertifikuotis, tai yra nesertifikuotis, bet būtent išlaikyti šį egzaminą reikia atsakyti 80% klausimų, galite klausimus pasižymėti ir vėliau juos peržiūrėti. Klausimai yra pateikiami atskirame naršyklės lange. Negalite sustabdyti egzamino, kada jisai prasidėjo, na ir jeigu tuo atveju nepavyko, tai egzaminą galite palaikyti po artimiausių 7 dienų. Na ir vėlgi labai norėčiau priminti, kad šiuo metu vyksta itin įspūdinga nepakartojama akcija. Tai yra Google akademija, kuri Google sertifikavimo programa skatina visus tuos, kurie išsilaikys egzaminus iki birželio 30 dienos. Ir na, tikrai turite unikalią galimybę laimėti labai smagius Google prizus. Tiek telefonus, tiek šiek tiek mažesnės Google dovanas, bet aš manau, kad na, ko gero, didžiausia dovana yra sertifikatas, tai yra pasakymas savo, kad va, aš esu sertifikuotas Google partneris, profesionalas ir na, iš esmės, išties labai kviečiame pasinaudoti šitą unikalią galimybę ir laikyti egzaminus kuo greičiau.